Šitas tavo noras į Kačerginę atvažiuoti jau buvo spontaniškas, ar tiesiog jau tau brendo mintis iš anksčiau? Na, tokia gildelta gal mintis čia buvo. Buvo toks lengvas susitarimas, galim sakyti. Nusprendžiau dar ir į Kačergį atvažiuoti. Aiškis, dėl viso šito reikėtų padėkoti Sandrai su Gedu, kad davė tokią galimybę. Ir nu, galas kaip galas, taip neplanuotai visai. Nu, mano lūkesčiai atvažiuojant buvo kaip visą laiką. Pirmiausia, išgyventi iki kvalifikacijos. Tai sekėsi tikrai gerai išgyventi, praeiti kvalifikaciją. Su šito labai didelių problemų kaip ir neturėdavau niekada. Gavosi viduriukė taip, o poriniai, nu, planas buvo bent vieną porinį laimėti, tai bet gavosi biškį geriau. Top 32 turėjau estą, tai, nu, gavau informacijas per ausinės, kad liekė tikrai arti, viskas gerai, bet, nu, estukas nuleido ratai, numontavo padangą ir gavo tokį patį pralaimėjimą kaip aš Latvijai, tai toks, nu, galas kaip galas. O top 16 važiavau su Vindžigelskiu. Tai, nu, jeigu atvirai labai sunku nebuvo, nežinau, kaip ten iš šono atrodė, bet nu, mano pajėgumo vairuotojas, tai kaip ir susitvarkiau viską gerai. Top 8 gavau, va draugą patik. Čia šalia stovinti, kur važiavau su šituo va kolega. Šiaip buvo įdomu, iš tikrųjų toksai teisėjų vertinimas. Buvo. Taip, nes aš padariau ten tokią klaidą ir spoteriui sakau, bet aš sakau, taigi ratą nuleidau, sakau, čia man kaip ir nulis turėtų būti. Nu, bet sako, lėk ir viskas, žinai, sulėkiau ten lydą. Ir sako, laimėjau. Aš tikrųjų tikėjaus, kokio man mortavimo. O man sakė, pralaimėjau. Nu. Bet kaip aš dabar jau sužinojau, tai pasirodo, kad teisėjai sumaišė skaičius. Taip, sumaišė kvalifikacijų vietas, nes buvom abu šalia ir buvo numeriai nuosekiai šalia. Jo, nu, gavos kaip gavos, bet nu, labai smarkiai nenuvyliau turbūt. Taurė, man tik atiduok ir bus gerai. Jokių problemų, man tai nereikia. Pratęs. Ačiū, buvo labai malonu važiuoti. Smagu. O tada gavai kitą kregždę latvišką? Tada gavau jo latvį, Nikolas Bertans. Iš tikrųjų, gavau informacijos per ausinės, kad jisai labai greitas. Tai, nu, pasistengiau tikrai, nu, jau ten kiek eina iš dušios. Ir gavos taip, kad ties
netoli trečio klipo man jisai pasidarė per lėtas. Ir aš atsimetinėdamas persispyriau sankabą, o ją nuvėlė, tai aš pasitiesiu dubiškį. Tai gavosi pralaimėjimas. Yra kaip yra. Jo, o dėl trečios vietos gavau Gediminą Levicką. Planas, aišku, buvo netoks, bet netyčia padariau klaidą, dėl kurios Gediminas pralošė, nes nu, pagal reglamentą pasirodo, jisai turėjo pabaigti važiavimą, o aš užgesau. Aš sulydinau gerai ir laimėjau. Norėjai padovanot draugui komandos pergalę. Ir dėl žiūrės vietų. Tarkim. Planas nepaėjo. Kaip ir planas, gal ne planas, bet gavos netyčia iš tikrųjų. Sudeginau draugą iš tikrųjų. Nežinodamas to. Tai mes dabar tave šiaip pamatysim Prancūzijoje, turbūt mechanikaujant ir biškius patariaujant. O galbūt trasą dar kažkada? Ne, tai man šiemet gal ir užtenka jau. Permai pirma vieta kvalai, šiemet trečia porniuose. Nežinau, pagalvosiu. Pažiūrėsiu, ką šefai pasakys, ar bus galimybių, ar nebus. Tai... Ačiū visiems palaikusiems. Nu ir kaip tau patiko penktadienis, ar nepatiko penktadienis? Penktadienis buvo smagus iš tikro. Daug nuotykių, pabandymų buvo gerų, žinai. Pasitreniravom. Nu, kaip čia pasakęs, su savo diržu eilinį kartą turėjau problemų. Ko pasiekoji, pasibaigė viskas antro nukritimo diržo metu atitvarai. Buvo skausmingi, praktiškai nusivylimas buvo didelis, nes galvojo viskas antralo krauno mašiną ir tiesiog keliaujam namo. Visai komanda sušokus, subėgus, ką tu čia darai, sako, puolam, dedam, dalys jau važiuoja, remontuojam, ardom, 2 valandų bėgiai, mašina stovėjo ant ratų. Tai kaip ir, manau, viskas puikiai pavyko, susidėliojo, išvažiavom vakare, pasidarėm suvedimą pasūrį ir startavom šeštadienį rytą vėl, naujai. Nu ką, prasidėjo semi-pro. Nu, semi-pro sekėsi, kaip ir galima sakyti, puikiai. Indai ėjom iki top 8. Te po 8 pralaimėjom, nu, bet reik džiaugtis tokiu rezultatu po ilgos pertraukos. Kas vėl lieka, kad pirmą kartą su šitą mašiną Nemuno žiedė. O klausykai, dar įsiterpsiu, vat kvalą, tarkim, atrodė, kad saliginai žemas rezultatas, bet ar tu pas blogai jau teisė, dar mašiną sakėjo, reikėjo prisiprasti? Dėl kvalifikacinio važiavimo, tai galiu pasakyti, kad su mašina realiai reikėjo pakovoti gerokai.
nes ir tas diržo kritimas, negalėjau pasijungti savo visų arklių, teko su mažesniais arkliais važiuoti. Nu ir tas toks biškiai psichologinis, tas blemba diržas, nu ir tas gazas veikia dugno, jo ne visada gali, žinai. Nu tai toks ale pabandytas saugesnis, taškų gavau, nelabai daug aišku. Antru važiavimu susikupiau, dabar tai galvoju šausiu. Tai kai šoviu, tai su visais atitvarais, tai manau antru važiavimu nulį gavau. O porinėse jau įsivažiavai ir tiesiog pripratai prie mašinos labiau? Poriniai įvažiavimai vis tiek, sakyčiau, gal duoda to biškį tokio įsivažiavimo į visą ritmą, į trasą, tu kuo daugiau važiuoji, tuo labiau pripranti jau. Ir pradėjau ir mašiną slėgį atsigaudęs jausti, jau buvo linksmiau, jau buvo geriau. Tada, ką, pro prasidėjo, pasikeitėm padangas, prisipūtėm oro, palikom tos pačius arklius ir pasileidom į pro. Pro pirmas važiavimas buvo labai geras, iš tikrųjų nežinau, sakiau gyvenime gal geriau neišeis, bet teko pakarto dar tokius pat, 3-4, aišku buvo keli vėl apie nieką, bet išėjo pavažiuoti ir pro, viskas gerai, kvalifikacija praeita, su nedaug taškų. Vienu ratu bulvėse, bet išgyventa. O poriniai gavai normalų? Poriniai teko susidurti su pajūrio velniu, Vindžigelskiu. Tai ties pirmu runu chasindamas antram klipe, per daug gazą paspaudžiu išlindęs iš dūmų, kabinau jo galą, išlėkiau į bulves. Lėmė mano vairo traukės angalio nulūžimą ir grįžom į pitus, neužteko 5 minučių pasikeisti, kadangi buvo griežtas trasos teisėjas, tikiuosi nėra čia aplinkui, girdi, kad stumsiu. Griežtai 5 minutės nuėmė sekundę į sekundę, nespėjom pasikeisti, susireguliuoti, skelbė pralaimėjimą. Bus geriau? Taip, manau, šis savaitgalis suskaitytas. Kad ir su daug nuostolių visokių, bet įspūdžiai geri, praktika gera, super. O sekančios savo lenktynės kur? O sekančiose lenktynėse pasimatysim, net tiksliai neįsivaizduoju kur kol kas, nes dar nesusidėliojom grafiko, kur geriau važiuoti, ar Alytus, ar Estija. Tai manau, eigoj sužinosim. Didžiausia, tai gal sakyčiau, visai norėčiau padėkoti visai komandai, kuri ten dalyvavo visam šitam mašinos prikelimo procese, pašaliniai žmonės, kurie draugai pažįstami, nepatingėjo, prisidėjo, lakstė detalių, ieškojo visur. Tai su jais dar, manau, atsiskaitysim. Irgi ačiū didelis visiems. We grew up a little too fast. I miss the days that we chill and relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries but always had plans. Only thing I did was dig out the trash. Now it's much harder to laugh. Hard to get up and not work on my craft. I need inspiration. Don't need no validation. No more medication. Just try some meditating. I don't need you to save me. Feel like all of you hate me. Everything's been so hard with all the situations lately. I just need to know.
still putting up a fight because I love my mom, I love my family. When I was young, they would all look after me. I don't know why, but I feel like a burden. I spent my life protecting my purpose. A little too fast, I miss the days that we chill and relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries but always had plans. Only thing I did was dig out the trash. Now it's much harder to laugh, hard to get up and not work on my craft. I need inspiration, don't need no validation, no more medication, just stress and meditating. I don't need you to save me, feel like all of you hate me. Everything's been so hard with all the situations lately. I just need to numb the pain. I just wanna run away on vacation. I don't know what else to say now. I just need to numb the pain. I just need to numb the pain.